Tai vat tikriausiai visi, kas prisimena apie nėštumą ir moteris, tai pirmiausia iškyla vaizdas, kad moterį pykina. Nėštumas ir pykinas. Iš tikrųjų, daugumą nėščių moterių kankina pykinimas ir norisi kažko tai naujo, kažko tai kito ir dažniausiai toli gražu ne visos moteris supranta, kad norisi kažko tai rūgštaus. Ir vat kodėl taip yra. Kiekvieno kūno ląstelė membranomis yra padalinta į atskiras gydalis ir kiekvienoje gydalyje yra palaikoma rūgšti terpė. Tam, kad ląstelės sektoriuose būtų pakankamas kiekis vandenilio jonų, membranuose yra vandenilio jonų H+ pompos, kurios pumpuoja vandenilio jonus iš tarpląstelinio skysčio į ląstelių vidų. Tai vat koks yra ryšys tarp vandenilio jonų ir pykinimo nėštumo metu. Augant bet kokiam organizmui nuolat didėja, auga ląstelių kiekis. Vat nėščioje moteriai atsiranda nauja gyvybė ir ten dauginasi ląstelės ir daugėja naujų ląstelių kiekis. Ir vaisius iščiuose nuolat auga ir kiekviena nauja ląstelė iš tarpląstelinio skysčio, tai yra iš kraujo, paima tam tikrą kiekį vandenilio jonų. Ir jeigu paimamas tam tikras kiekis vandenilio jonų, kraujas savaime natūraliai pašarmėja. Ir jeigu nepapildysime prarastų vandenilio jonų, kurios yra skirtos naujos gyvybės auginimui, tai kraujas vis labiau šarmės. Ir esant dideliam kraujo rūgštingumui ima pykinti, tiesiog pykinti. Pykinimas yra pirmasis deguonies trūkumo požymis. Deguonies trūksta, nes esant šarminiam kraujui hemoglobinas sunkiau atiduoda deguonį ląstelėms. Ir čia primenu boro dėsnį. Vėrigo boro arba tiesiog boro dėsnis atrastas prieš 120 metų. Maždaug ir tas dėsnis sako, kad kuo kraujas šarmingesnis, nors kraujai yra daug, beveik 100% ištirpusio deguonies, bet jis sunkiai atiduoda ląstelėms. Hemoglobinas sunkiai atsiskiria nuo nešamo deguonies. Na ir nors šiuolaikinio žmogaus instinktas yra silpnas, bet jis vis tiek kviečia valgyti ir gerti kažko tai rūgštaus. Tačiau instinktas tiesiogiai nepasako, ko reikia kūnui ir todėl neretai atrodo, kad norisi kažko sūraus ar dar kažko, o ne rūgštaus. Ir bendrai nėščioji pradeda norėti užvalgyti kažin ko neįprasto, o kartais pati nežino ko. Na ir gerai būtų, jeigu mes suvoktume, kad pagrindinis sveikatos sąlyga nėštumo metu yra nuolatinis ir pakankamas kraujo parūgštinimas. Na, o kraują rūgštinti galima įvairiomis būtent organinėmis rūgštimis, rūgščiais vaisiais, citrinomis, greipfruktomis ir arba raugintomis daržovėmis. Ir jeigu dar viskas, kai kurie tikite tuo mitu, kad citrina šarmina, tai laikas suprasti, kad rūgšti citrina yra tik tai rūgština. Ir kai kraujas yra rūgštus, kai kraujas rūgštus, kūnas geriau aprūpinamas deguonimi. Na ir ne tik todėl, kad hemoglobinas lengviau atiduoda, bet ir todėl, kad kraujas tampa skystesnis. Rūgštus kraujas tampa skystesnis ir padaugėja kapiliarų. Kai kraujas yra šarminis, viename kvadratinėme skersinio raumens pjūvio milimetre susiformuoja tik apie 30-80 smulkių kapiliarų, o rūgščioje aplinkoje gali susiformuoti iki 250. Tai yra 3 kartus daugiau. Dabar kai kada nėščiosios jaučia, kad tarsi skruzdėlės bėgiotų po odą. Tai požymis, rodantis nepakankamą kraujo rūgštingumą, nes didėjant šarmingumą užanka mažieji kapiliarai. O rūgštis, kaip sakiau, skystina kraują. Bet kokia rūgštis skystina kraują, na, kad jums būtų, kaip sakyti, drąsiau to patikėti, taigi kokį vaistą gydytojas skyrė kraujo skystimui? Aspiriną. O kas yra aspirinas? Yra dvi rūgštys, yra salicilo rūgštis ir acto rūgštis. Salicilo rūgštis yra 25 kartus stipresnė už actą. Na ir nėštumo metu greitai nusėda eritrocitai. Yra toks tyrimas, senas tyrimas, ENG, eritrocitų nusėdimo greitis. Ir va šitas eritrocitų nusėdimo greitis rodo, kad kai padidėja eritrocitų nusėdimo greitis,
padidėjo kraujo šarmingumas. Ir todėl suvalgius ką nors rūgštaus, taipogi išnyksta pykinimas, bet ne tik išnyksta pykinimas, bet gerinama ir pačios nėščiosios ir kūdikio sveikata. Na ir tada įsčiose augantis kūdikis gauna pakankamą vandenilio jonų kiekių, kurie reikalingi naujų ląstelių statybai. Toliau reikia prisiminti pigmentinės dėmės. Ir dažnai ant nėščiosios veido ir kitose kūno vietose atsiranda pigmentinių dėmių. Tai yra šarminio kraujo pasekmė. Šitos pigmentinės dėmės atsiranda ir ant senstančio žmogaus odos, ant rankų, ant veido ir taip toliau turbūt pastebėti. Tai vėlgi yra šarminio kraujo požymis. Tai yra ne senatvinės dėmės, bet būtent šarminio kraujo požymis. Ir kraujo parūgštėjus jos pranyksta. Į senatvę visų mūsų kraujo šarmingumas didėja. Į senatvę taipogi didėja ir eritrocitų nusėdimo greitis. Pažiūrėkite, eritrocitų nusėdimo greičio normas, tai yra pagal amžių. Kuo žmogus senesnis, tuo nusėdimo normos yra aukštesnis, nes šarmėja kraujas. Jeigu kraujas bus pakankamai rūgštus, ant nėščiosios veido, nei rankų nebus nei vienos pigmentinės dėmės. Jungtinių Amerikos valstijų gyvenėsi gydytojas Jarvis, kuris naturopatas buvo ir gydė natūraliais produktais, jis taipogi atkreipė dėmesį į ne tik į nėščiosios pigmentinės dėmės, bet ir naujagimių pigmentinės dėmės, ir tai jis taipogi susijęs su mažu krauju, tai yra su dideliu kraujo šarmingumu ir mažu rūgštingumu. Na ir dar kita bėda, kuri susijusi su nėštumu, tai yra vadinamas nėščiųjų arba gestacinis, lotiniškai gestacinis arba nėščiųjų diabetas. Yra palyginti naujas nebūtas reiškinys. Na ir būtent pasiaiškinime, kokia yra atsiradimo ir greito plitimo priežastis. Diabetas, kaip visos kitos vadinamosios civilizacijos lygos, yra dėsninga ir labai greitai pasikeitusios mitybos pasekmė. Ką kalbėjome anksčiau. Pradėjome maitintis pramoninį apdorotų maistu, kuriame būtent praktiškai išnyko visos rūgštys. Angliavandeniai ir cukrus yra tapę mūsų mitybos pagrindu, o kraują rūgštinančių riebalų yra gerokai sumažėję. Vėlgi dėl to kažkada tai paskleisto mito, kad cukrus mums angliavandeniai palankus sveikatai, o riebalai ne. Na ir tokia mityba jie šarmina mūsų kraują, kadangi visi angliavandeniai šarmina kraują, nes angliavandenių skaidymui, kad jie patektų į kraują, reikalingi tie patys vandenilio jonai. Ir nėščiųjų diabeto atsiradimą paaiškina susirgymų antrojo tipo diabetų daugėjimas, o svarbiausia sergančiųjų jaunėjimas. Antrojo tipo diabeto, jeigu prieš keliasdešimt metų sirgdavo tik jau pagyvenę žmonės, dabar jau serga jauni žmonės ir netgi vaikai. Nėščiųjų diabeto priežastis yra nenėštumas, nors tas nėštumas ir išprovokuoja, kadangi augantis kūdikis, kaip mes minėjome, atima iš motinos kraujo vandenilio jonus. Bet nėščiųjų diabeto priežastis yra prieš diabetinį moterų būklė dar gerokai prieš nėštumą. Ir tai jeigu ir nebūtų to nėštumo, tai po ilgesnio laiko tokia moteris, kuri suserga nėščiųjų diabetu ir savaime po kažkiek tai metų jau būtų susirgusi tikru diabetu. Na ir todėl ruošiantis pastoti labai pravartu pasitikrinti insulino kiekį kraujyje. Keista, prieš 60 metų maždaug tai visiems tikrindavo insulino kiekį kraujyje, dabar nebetikrina. Jeigu paprašysite šeimos gydytojo patikrinti tyrimą insulino kiekį kraujyje, tai pasakys, o kam tau reikia, ir net ne visada, ne kiekvieną išrašys, tai jeigu jau neišrašo, vis tiek už jį reikia mokėti, šitas tyrimas nekompensuojamas, nueikite į laboratoriją ir pasitikrinkite insulino kiekį, ypatingai prieš nėštumą, bet tai labai pravartu bet kokiu atveju. Ir perspėju iš karto, apie tai kalbėsime dar truputį
smulkiau ir vėliau perspėjo iš karto, kad normos, kurios yra nurodytos insulino kiekio, yra visiškai labai išdidintos. Antėjos laboratorijoje yra nurodyta, kad nuo 5 iki 25, iš tikrųjų iki 5 turėtų būti tik tai insulino kiekis kraujyje, tada žmogų būtų galima laikyti sveiku. Jeigu virš 5, tai jau yra padidintas kiekis insulino kiekis. Va taip yra tos normos išdidintos todėl, kad dėka pasikeitusios mitybos, va kaip rašo kai kurie šaltiniai, vakarų pasaulio žmonių insulino kiekis kraujyje tapo 3 kartus maždaug aukštesnis. Ir todėl buvo padidintos normos. O iš tikrųjų tikrai sveikas bus žmogus, jeigu jo insulino kiekis kraujyje bus tik tai 3 ir geriau, kad mažiau kaip 3. 3 ir geriau būtent mažiau kaip 3. Ir jeigu jau insulino kiekis yra virš 5, reikia drastiškai keisti mitybą, tai yra atsisakyti angliavandenių ir pereiti prie vienokio arba kitokio būtent pasirūgštinimą. Na ir va tai atrodo, kad dauguma iš mūsų civilizuotų kraštų gyventojų yra prieš diabetinės būsenos. Bet insulino kiekis netikrinamas, kuris parodytų tą priešdiabetinę būseną, bet laukiama, kol jau ir padidintas kelis kartus padėjęs insulino kiekis kraujyje nepajėgs cukraus nunešti į ląsteles. Ir tada pradeda kalbėti apie pasipriešinimą būtent insulinui. Tai yra, insulino kiekis šarminime kraujyje nebepajėgia atlikti to darbo, kurį jis galėtų lengvai atlikti su mažesniu kiekiu, būtent kai kraujas būtų šarmingesnis. Na va, ir Unikauskas, gydytojas Unikauskas, kurio labai geros laidos buvo, klauskite, daktaro savo knygoje taip rašo, kai insulinas nebeatlieka savo darbo, nustatoma lėtinė liga. Ne tik diabetas, bet ir daugybė kitų, kaip širdies lygos, demencija, Alzheimerio liga ar net vėžys yra padidinto insulino pasekmė. Tai vat sakau, visiems būtinai reikia pasitikrinti insulino, gydytoja nepasiūlė šito padaryti. Lauks medicina, kad jūs susirgtumėte vienokią arba kitokią lėtinę būtent ligą. O kai jau pastebėjai, kad insulino kiekis padidėjęs, tai reikia keisti mitybą ir tos lėtinės ligos, kuri lauktų ateityje, jeigu nieko nedarytume, tikriausiai būtent ir nebus. Tai va čia, kaip matote, daug problemų galima išspręsti vien tik tai taip, pakankamai būtent nėščiosiems parūgštinti kraują. Va kita bėda yra neišnešioti vaikai. Dabar jų yra tiek daug, kad jau sukurtas internetinis puslapis ir visame civilizuotame pasaulyje daugėja tai yra prieš ankstiniai gimdymai, gimsta neišnešioti vaikai ir kad būtų psichologiškai, kaip sakyti, ne taip žeistų šitas pavadinimas, jau įvestas tokių vaikų pavadinimas ankstukai. Ankstukai, kaip sakyti, labai skiriasi nuo šito neišnešioti. Iš tikrųjų, Lietuvoje gimsta apie 2000 neišnešiotų naujagimių kasmet. Ir steigiami paramos fondai, leidžiamos jiems skirtos knygos, pasaulyje kas 10 vaikas gimsta neišnešiotas ir dabar juos vadina, kaip sakiau, ankstukai. Pagrindinė priešlaikinių gimimų priežastis yra deguonies trūkumas, kuris priklauso nuo mamos šarminio kraujo. Atsakiau, pykinimas dėl deguonies trūkumo ir kai mamos kraujyje mažiau deguonies, tai mažiau gauna deguonies ir nešiojimas kūdikis. Ir kūdikio kraujo šarmingumas ir visada didesnis negu mamos, nes kūdikis kraują gauna iš mamos. Tai va. Ir tų ankstukų yra labai daug. Ir aukščiausias kraujas būna jaunų ir sveikų moterų, bet su amžiumi kraujo šarmingumas didėja, jeigu jo nerūgštinsime. Ir padidintas kraujo šarmingumas yra šarmingumas būtent yra pagrindinė priešlaikinių gimdymų ir vaikų protinio atsilikimo priežastis. Tai vat vėlgi dar priežastis, dėl ko turėtume tikrintis insuliną ir labai susirūpinti,
jeigu jis yra virš 5. Virš 5. Ir taipogi keisti mitybą bei rūgštintis įvairia rūgštimi. Na va, o kai kurios moteris netgi ir rūko. Iš tikrųjų, rūkymas labai šarmina kraują. Būtent labai šarmina kraują. Viena surūkyta cigaretė neutralizuoja 25 mg askorbo rūgšties. O tai dar viena priežastis, kad nėščiosioms kenksminga rūkyti. Pieno trūkumas, mastitas taipogi yra susijęs su rūgšties trūkumu. Jarvis aprašo savo knygose apie tai, kad moterų nevaisingumas dažnai priklauso vėlgi nuo nepakankamo kraujo rūgštingumo. Na, kodėl taip yra? Na, gamta saugosi, kaip sakyti, nuo netobulų, nuo nesveikų vaikų. Ir jeigu moteris gimdydama pastojusi nepagimdys sveiko vaiko, tai gamta užkelia kelią pastojimui ir tai vadinama nevaisingumu. Vat Jarvis, Jungtinių Amerikos valstijų naturopatas, rašo, pirmiausia, jisai tai patyrė su fermose, su gyvūnais, su karvėmis. Jis rašo, kad fermeris, kurio 54 karvių bandoje 23 karvės negalėjo pastoti, kreipėsi na pagalbos. Jis patarė ką? Į pašarus, šeriant nevaisingas karvės, įdėti po 2 uncijas, tai yra po 60 ml obuolių acto ir tiek pat acto pridėti jaučių pašarus ir šėrimą su actu fermeris pradėjo lapkričio 1 dieną, iki vasario pabaigos visos karvės pastojo ir visos atsivedė stiprius gyveršiukus, kurie po 5 minučių atsistojo ant kojų ir po pusvalandžio jau žindo. Va. Ir Jarvis panašiai patardo ir nevaisingoms poroms. Vat jis pasakojo, kad sako, mano draugas medikas guodėsi, kad jau 7 metai su žmona nesusilaukė palikuonių ir jau pratinosi prie minties, kad liks bevaikiai, abu buvo sveiki, bet nesuprato, kodėl yra nevaisingi. Ir va, jis patarė keisti mitybą, kvietinės kruopas pakeisti kitų maistų, kukurūzų arba avižų kruopomis ir kukurūzų arba ruginė duona. Ir vietoj cukraus vartoti medų. Kad išjungti cukrų, iš vaisių vartoti tik apelsinus ir greipfruktus. Cukrų šarmina, apelsinai ir greipfruktai ir citrina rūgština. Ir kiekvieno valgymo metu išgerti stiklinę vandens su parūgštintu obuolių actu. Parūgštinta būtent su obuolių actu. Vat kiek to acto dėti, tai priklauso nuo individualių poreikių. Na ir netrukus žmona pastojo ir jiems gimė sveikas ir išnešiotas kūdikis. Ir nevaisingumo priežastis, kaip sakiau, gali būti paprasta. Gamta natūraliai linkusi gimdyti sveikus palikuonis ir vengia gimdyti nesveikus. Jeigu motinos kūnas nėra tinkamai pasiruošęs išnešioti ir pagimdyti sveiką vaiką, jie bus nevaisinga tol, kol tinkamai pasiruoš. Vienas iš jaunesnių gydytojų, Norvegas Aksnesas, kuris atidarė savo gydymo centrą gydymo optimizavimas, kuriame jis taiko holistinis, tai yra visuminės sveikatos metodikas. Jis taip sako, jei negalite susilaukti vaikų, liaukitės bandyti, nes jūsų organizmas nepasiruošęs išnešioti kūdikį. Reikia pačiam pasveikti, kad pagimdytumėte būtent sveiką kūdikį. Na, o čia šitą progą reikia pakalbėti ir apie vaikų mitybą. Tai vaikas yra augantis. Vat jau mes kalbėjome apie ką? Apie tai, kad įsčiose jau auga tas vaisius. Pagimdytas vaikas taipogi labai smarkiai auga. Tai jeigu nėščiai reikalingi rūgštis, tai yra vandenilio jonai, tai tuo labiau tam augančiam vaikui reikalingi, kurio kūne nuolat atsiranda naujos ląstelės, taipogi reikalinga rūgštis netgi daugiau, vaikui rūgšties reikalinga daugiau palyginti negu suaugusių. Vat jeigu vaikų dar, kaip sakyti, instinktai nesugadinti, mes jų nesugadydame su saldžiais maisto produktais, su saldumynais, tai vaikai savaime natūraliai tiesiasi, jų instinktas rodo, kad reikia rūgšties. Va štai Jarvis savo knygoje Medus ir kiti natūralūs produktai rašo, maži vaikai turi savigynos instinktus, kurie juos
kurie verčia jos ieškoti maisto būtino jų kūno ląstelėms. Aš tyrinėjau, rašo Čarvis, ūkininkų vaikus iki 10 metų amžiaus, norėdamas išryškinti jų instinktus. Tai jis tyrinėjo kaimo vaikus, kurie gyvena fermose. Ir dar gerokai anksčiau, tai maždaug apie 8, 7 ar 6 praėjusio amžiaus dešimtmetis. Ir norėdamas, sako, norėjau išryškinti jų instinktus, sako, ir pastebėjau, kad maži kaimo vaikai kramtė kukurūzų ūglius, valgė žalias bulves, morkas, žalius žirnius, šviežius rabarbarus, uogas, neprinokusius ir prinokusius obuolius, rūgštynės, kramtė šieną, valgė pašarus paruoštus gyveršelėms ir saujomis, kimšo į burnas pašarų papildus su rudais jūrų dumbliais ir netgi prisikimšdavo kišenės, kad vėliau suvalgytų mokykloje. Ir tyrinėjus vaikus ir taipogi veislinių karvių bandą, ūkio savininkas mylėjo vaikus ir leido kaimo vaikams ateiti į jo fermą, pasivolioti ant šieno, pajodinėti ant arklių, palesinti vištų ir pamaitinti veršelių. Kibirą obuolių acto statydo ant pašarų dalymo vežimėlio ir podeliu pilstė actą į gyvulių ėdžias. Pamatę actą, vaikai pasisemdavo ir gerdavo. Stebėdamas juos pamačiau, kad per dieną kiekvienas vaikas išgeria nuo 1 iki 2 uncijų. Uncija yra 30 ml, tai yra 30 gramų. 30 gramų acto nuo 1 iki 20. Iki 2 uncijų tai yra apie nuo 30 iki 60 ml obuolių acto. O vienas arbatinis šaukštelis yra tik tai 5 ml, tai palyginti nedaug. Taipogi mačiau, kad kai valgant obuolių actu aplaistytą, supjaustytą moliūgą, vaikai iš lėkštės išlaižydavo visą actą, tą rūgštą skystį iki paskutinio lašo. Ir šitokius dalykus, kad mums rūgšties reikia, tai anksčiau buvo galima labiau pastebėti. Štai, pavyzdžiui, Kanadoje, Šiaurės Amerikoje ten auga cukriniai klevai. Ir gyventojai naudoja daro iš klevų sirupą ir jį paskui vartoja. Ir ateina tų klevų sirupo sezonas, deda ant stalo sirupo ir deda rūgštį arba raugintus agurkus, vadinasi, vienokią arba kitokią rūgštį. Kad būtų kompensuojama tie vandenilių jonai, kurie yra prarandami valgant saldų būtent klevų sirupą. Tai taip, mums reikia, jeigu mes suvalgome daugiau ko nors saldaus, būtinai reikia pasirūgštinti, o pasirūgštinti galima įvairiais būdais ir įvairiais produktais, o sakysim, šitas avizo gėrimas yra ne tik tai rūgštus, bet ir papildo organizmą labai mums reikalingomis probiotikais, tai yra laktobacilomis, kurie pagerina mūsų žarnyno mikrobiomą. Ir todėl vaikams šitas gėrimas yra tinkamas. Iš vienos pusės, kad jiems reikia šito mikrobiomo, kaip praėjusią kartą kalbėjome, kad per gimdymo metu vaikai paveldi iš mamos jos turimą mikrobiomą, jeigu jie gimsta natūraliu būdu, tai yra per gimdymo takus, jie susiliečia su tomis visomis bakterijomis, kurios yra mamos žarnyne. Ir papildyti, tai šiais laikais mums visada būtent šito probiotiko visada reikia, nes vaikai, maži kūdikiai dabar ir vaikai dažnai gydomos infekcijos ir naudojami antibiotikai. Tai antibiotiko žalą reikia būtinai kažkokiu būdu tai kompensuoti ir tai geriausiai padaro įvairūs probiotikai ir taipogi rūgštus skonis. Tai rūgštus skonis tiesiog taip reikėtų ir sakyti, o rūgštų skonį galima gauti iš maisto įvairiais maisto produktais. Galbūt dar reikia pridėti keletą žodžių apie moterų ligas. Nuo senovės buvo manoma, kad moteris po gimdymo pražysta. Taip ir turėtų būti, tačiau daugelis šiuolaikinių moterų po gimdymo suserga. Ir visos ligos susijęs su sumažėjusiu kraujo rūgštingumu, būtent nėštumo metu ir taipogi po gimdymo, apie ką mes jau su jumis
kalbėjome. Vat, pavyzdžiui, kai kuriams moteriams po gimdymo pasireiškia širdies ritmo padažnėjimas, tachikardija, o tai yra kraujo šarmingumo požymis. Taigi, kai kraujas yra šarmingas, mūsų ląstelėms pradeda trūkti deguonies ir kad būtų tas deguonies trūkumas kompensuotas, išlygintas, širdis turi tankiau plakti iš visų pirma deguonimi aprūpinti mūsų smegenimis. O daug moterų po gimdymo staigiai ima pilnėti. Ir šituo atveju priežastis yra didelis kraujo šarmingumas, o kai kurios moteris po gimdymo serga lėtiniu gastritu. Ši liga taipogi atsiranda dėl mažo kraujo rūgštingumo ir šarminis kraujas per mažai aprūpina deguonimis skrandžio gleivinę ir todėl jį laiku neatsinaujina. Tai va, ir taipogi ginekologinės lygos taipogi yra susijęs su dideliu kraujo šarmingumu. Va, visos kraujagyslių lygomis sergančios moteris taipogi serga ir ginekologinėmis lygomis. Ir čia ne viena liga išplaukia iš kitos, bet jų priežastis ta pati padidintas kraujo šarmingumas. Ir nebūtina diagnozę net nustatinėti, svarbu parūgštinti kraują ir įsitikinti, kad liga atsitraukė. Ir moters lyties organų saugo didelis visų gleivių rūgštingumas. Rūgščioje terpėje mikroorganizmai nesivysto, bet sumažėjusiame rūgštingume, padidėjusiame šarmingume puikiai vystosi grybeliai, va tas Candida albicans. Ir lygos prasideda, kai natūraliai gamtos numatyta rūgšti gleivių reakcija, kurios yra natūraliai lytiniuose organuose, kuri gamtos numatyta yra 4,5,5,0, tai yra tokiuose nedidelėse riebuose, tai pakankamai rūgšti terpė, pH 4,5 iki 5,0. Kai pasistumia į šarmingumo pusę, tampa 6, o jeigu 7 ar net šarmė, tada pradeda veistis visi kiti patogenai ir subijoja tas pats Candida, tas grybelis, kuris būna ir tada, kai gleivių rūgštingumas yra didesnis, bet jisai nesivysto, jis yra užblokuotas. Ir kai tik atsiranda terpė pakinta, jis taip pat būtent pradeda vystytis. Ir kai kraujo pH yra 7,4, kaip mums dabar skelbia, tai moteris labai dažnai serga šitomis moterų būtent lygomis. Ir pakanka tik tai parūgštinti kraują, tos lygos pačios atsitraukia, nereikia vartoti ir antibiotikų.